Sveiki gyvi, čia Vidas Pinkevičius ir mes vėl pradame Unda Maris studiją antrą dalį. Dabar yra balandžio 20 diena, antradienis 2021 metai. Po pertraukos susirenkame ir Benas prisijungia pirmasis, po to Audrė ir Diana. Tai vat, prieš pertrauką mes kalbėjome ir klausėme Karolinos grojimo. Jis po to turėjo išėti ir aš po to užsišnekėjau apie praeitos savaitės mano darbelius, kaip montavau tą Hauptwerką ir vargonus, ir manualus, ir pedalus. Pasirodo tas si bemolis, vėl klybą reikės priveršti su atsuktuvu. Tai dabar šiandien antrą dalį pradėkime nuo Beno. Jisai jau neseniai pasiuntė savo įrašus Vytauto didžiojo universiteto muzikos akademijos konkursui, kuris vadinasi beje berods Daina miestui. Taip, taip, Daina miestui. Taip, taip, va, trys kūrinius įrašė. Ir va, šiais metais dėl pandemijos konkursas yra virtualus, reiškia dalyviai siunčia tik įrašus. Žiūrėsim, kokia bus situacija kitais metais, ar bus galima, žinai, atvažiuoti, o gal vėl įrašus. Bet jau bus geras bandymas tavo jau pralaužti ledai. Nesvarbu net, koks rezultatas šį kartą bus, nes, aišku, nežinom, kokie kiti dalyviai ir ką jie groja. Gali būti pakankamai sudėtingi kūriniai ir rimtis lygis. Bet tai vis tiek tavo asmeninė bus didžiulė, žinai, pažanga, kaip tavo tam tikro etapo įvertinimas. Tu jau galėsi prisidėti, žinai, tokį pliusiuką savo ir nuo to pliusiuko eiti tolyn į kitą etapą, į antrą klasę. Pavyzdžiui, į antrą klasę. Arba į trečią, kaip ten išeina. Tai va, puiku. Tai, Benai, kągi tu mums šiandien parodysi? Taip, tai šiandien, ai, gal galėtum leisti pasidalinti ekranu. Taip, prašom. Taip, tai šiandien naudosiu Frizak vargonus ir pagalosiu kūrinį iš savo kūrybos. O? Tai čia aš jį parašiau prieš, prieš du, tris metus. Aha. Filmui, kaip ir trumpametražiam filmui, kuris vadinasi Absoliuti tiesa, bet jis yra dalis trilogijos, kuri dabar apjungta į vieną, vadinasi Trejetas. Ir šitą filmą galima rasti kino fonde. Ten, kiek žinau, jis mokamas, jeigu neklystu. Tai va. Tai aš šito filmo trim dalim yra trys dalys. Pirma vadinasi Visuotinė trauka, antra vadinasi Tobula masė ir trečia vadinasi Absoliuti tiesa. Tai čia yra nepanaudota muzika pabaigai ir filmo titram užbaigiamiesiems. O šiaip tie filmai apskritai tai apie įvairias ir filosofinės, ir mokslinės temas kartu. Tokios kaip dokumentikos. Imam interviu iš garsių kažkokių Lietuvos žmonių ir ką jie mano ties kažkokią temą. Tai tarkim visuotinė trauka, tai apie trauką, tai kaip ir fizikinį dalyką, bet kartu kaip ir kaip ir filosofiniai iš jausmų pusės, iš žmogiškumo, kas ta trauka, tobula masė, tai tarkim, tai ten buvo, mokslinė dalis buvo tokia, kad ką mes valgome, kas mūsų organizme gyveno, kokie mikroorganizmai, ar jie mūsų valdo, ar mes juos valdom, ir taip toliau. Tai tokio nežinau, net kaip apibūdinti šitą pobūdį filmų. Labai įdomu. Tokie kaip mokslo populiarinimo? Ne, labiau. Na, patys, kuriai įvardino savo stilių kaip konceptualizmas. Tiesiog galbūt kažkokių minčių, tiesiog kažkokių labai plataus spektro minčių nagrinėjimas imant interviu. Galbūt taip būtų galima apibendrinti juos, bet vėlgi, čia turbūt reikėtų pasižiūrėti ir nuspręsti savo pačiam, ką matė, nes jie tikrai labai tokie
na, įdomus. Ta prasme, kad labai, labai tokie keisti aspektai paimti. Net man rašant muziką buvo. Aišku. Gerai, paklausykime, kaip tai skambės realybėj. Taip, gerai. Tai aš pasidalinu garsu ir užsimiutinu. Gerai, aš irgi.
Paplokime, Benui. Taip, čia jau toks rimtas kūrybinis išbandymas. Tai kiek metų jo nebuvai grojęs? Ilgokai. Ilgokai. Turbūt jautėsi tas, nes ir sudėtinga ir faktūra, ir reikėjo, tai va, dabar va, prieš repeticiją kelis kartus pasipraktikau, reikėtų dar šiek tiek. Bet jo, tiesiog Bet atsigamina turbūt muzika, ar ne? Atsigamina, taip, taip, taip. Aišku, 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 toks labai dramatiškas gabalas, sakyčiau. Jo, nes kaip ir, ai, absoliuti tiesa, apie ką nepasakiau, tos kitus pasakiau, šitą nepasakiau, tai iš esmės apie žmogaus santykį su mirtim, tas filmas yra. Tai va čia tokia pabaiga. Mano pradinė idėja buvo šitą temą. Ir visą filmą visaip vystyt, visaip taip įvairiai pateikti. Čia pačiam gale yra kulminacija tos temos, iš esmės tokia kaip, čia kaip fugetė gaunasi, bet kartu ir labai, labai paprastos struktūros. Bet idėja šiek tiek pasikeitė, tai šita muzika į antrą planą nuėjo, tai va. Nu, tikrai įspūdingai skamba. Nebandėjai užrašyti? Ai, tu iš natų groji, ar ne? Aš iš natų grojau, jo, turiu užrašęs. Aha, tai labai gerai. Nes galbūt kažkas kitas norėtų po to jį pagroti, ar ne? Gal. Įkelk natas į savo... šitą įrašą gali iškirpti ir įsidėti į savo YouTube kanalą. Vat šitą grinai. Ir paskui prierašą pridėti, kad... click on the description of this video for the link to the score. Pavyzdžiui. Įsivaizduoja? Gal kas nors norėtų. Čia jam nereikia pedalų, kaip suprantu, ne? Aš taip parašiau, kad būtų galima groti ir su pedalais, ir be. Nes kai aš jį rašiau, tai irgi rašiau klaviatūras, dar aišku, neturėjau nei šitų vargonų, ten tiesiog su tais sintezatoriaus vargonais. Tai šiaip... Jo efektas dar, aš tiesiog dubliavau partiją su styginiais, nes nu, programoje vargonų nėra, negali registrų pakeisti. Aš tuos, kaip dabar keičiau, tai aš ten tiesiog pridėjau styginių instrumentų. Tai aš taip parašiau, kad galima labai, aišku, reikia plačių rankų ir tiesiog nu, taip prisitaikyti prie tos faktūros, bet teoriškai įmanoma ir tik su rankom pagroti. Bet patogiausia, aišku, būtų ir su kojom, ir su rankom. O kai su kojom groji, tada nebe taip sunku, ar ne? Ne, tikrai palengvėja, nes rankom tiesiog tada reikia pastoji labai plačiai apimti, nes dideli akordai. O su kojom kai kartu, tai žymiai patogiau yra. Nu, įdomu, kaip skambėtų, pavyzdžiui, bažnyčiai, vargonais, ne? Galbūt kita, kai bus galimybė nueiti, ten galėsi irgi pagroti. Jo, dar vieną įrašą. Jo. Gerai, papluojam dar kartą Benui. Papluokim. Gerai, puiku, lauksime konkurso rezultatų. Aš dabar galvoju, ar čia bus jau kitą kartą, ar dar ne. Ne, čia bus gegužės ketvirtą, man atrodo. Gegužės ketvirtą, tai dar kitą studiją susitikimą turbūt dar bus per anksti aptarti konkurso rezultatų iš Kauno. Bet mes lauksim, aišku, bus įdomu aptarti vėliau. Gerai, tai ką liko Diana, ką pagrosi šiandien? Ta pati, kad praėtą savaitę. Bet geriau, ar ne? Nu, nežinau, tikėsi. Tikėsi, gerai. Tvarkoji. O ką tu grojai praeitą savaitę, primink, kurie nežiūrėjo? Polonezą grojau. Kino? Parašyta, kad anonimas prie autorius. 117 numeris iš tos knygutės. O kokios knygutės? Anas Magdalenas Bacha. Taip. BVV Anhang 117, ar ne? Tai Anhang vokiškai reiškia... Ar žinot, kas yra Anhang vokiškai? O žinot, ką reiškia BVV iš viso?
esam turbūt kalbėję anksčiau. Bach Werken Verzeichnis, Bacho kūrinių katalogas. Bet dažniausiai jo rašomi kūriniai iškart po BVV raidžių numeriai 3 ten, arba 1. Jeigu tenais pirminiai numeriai, tai tada matysime, kad yra kantatos nuo 1 iki 200 ten kažkiek. Toliau visokie instrumentiniai kūriniai, klavirniai kūriniai vėliau prasideda, orkestriniai kūriniai dar yra irgi. O vargonų kūriniai prasideda maždaug nuo 500 tenais tokios skaičius. Po to yra 600, net 700, jų yra kaip ir daugiausia. Tai va ta klavir natų knygelė, Anos Magdalenos Bacho, yra anhangas, yra kaip papildinys, kaip, kas čia toks galėtų būti lietuviškas atitikmuo, kaip prierašas. Žinot, kaip yra tikri Bacho kūriniai ir yra įtariami Bacho kūriniai, kaip jam priskiriami, bet gal ir ne jo. Tai buvo vėliau pridėtas tas prierašas, toks priedėlis prie to tikro katalogo. Ten yra ir daugiau jų, ne tik šitą knygelį. Tai vat tokie nežinomos autorystės, nes aišku, kaip matai, Diana, ten parašyta anoniminis, ne paties Bacho. Tik Bacho ranka turbūt užrašytas, o gal net ne Bacho ranka, o gal jo žmonos ranka, Anos Magdalenos Bacho ranka. Bet, žodžiu, vis tiek Bacho rato kolekcija, ar ne? O kompozitorius nėra taip ir kaip ir žinomas. Gerai, tau reikia turbūt pasidalinti ekranu, kaip ir bėm. Kaip ir reikėtų, nes tada nieko negirdėsit. Prašau. Netikiuosi, kažką matot. Dar ne. O dabar. Taip, Melcerio kamerinės muzikos salė, Varšuvos Šopeno universitete. Vėl, ta pati. Tu galėtum tarp kitko naudoti acijo vargonus, irgi tiktų. Kaip kad vat... Aš turiu tokas, bet pas mane jie nelabai nori veikti. Nelabai? Aišku. Nes labai pas mane stringa. Nu, bandžiau jums, bet paskui reikėjo kompiuterą perkauti. A, galbūt... Gal labai... Aš jau labai dideli vargonai. Dideli vargonai neužtenka ramo. Gali būt. Tvarkoj. Nu, pasiklausom. Čia matau 8-4 pėdos, 8-4 ir 4. Tvarkoj. Matosi ekrane. Thank you.
Paplokim, paplokim Dianai, daug sklandžiau buvo. Ar Diana jau galėtume šią savaitę įrašyti į konkursui gal? Nu ką, gal pavyktų kaip nors. Gal ir pavyktų, ar ne? Kažkaip man čia aš prašti kalauja, tai man irgi sklandžiau išėjo. Čia kažkaip pradėjo painėtis, makaluotis. Vienoje vietoje supratau, kad nežinau, kad aš galvoju staiga. Aha, man irgi taip atrodo. Gal šiek tiek vis tik tais galėtų būti ir sklandžiau. Gal tai pavyks kitą kartą, ar ne? Taip. Gerai, kokių klausimų kilo, kai įrašinėjai šitą? Kai groji tiksliau šitą? Nežinau, bet man kitas klausimas kyla. Mhm. Iki kada jums atsiųsti įrašą su koncertai? Geras klausimas, pasiklauskim dabar visų, tada pagalvokime, ne? Nes ir mums reikia, ir jums reikia žinoti. Gerai, tai pasižiūrim. Kalendorius. Tuoj. Gegužės, čia turbūt jau gegužė, ne? Jeigu jį koncertą premjerintumėm gegužės paskutinį šeštadienį, kaip kad mes būtumėm planavę, tarkim, bažnyčiai, ne? Tai tada būtų gegužės 29 diena. Ar ne? Tai reikėtų tada man atsiųsti, nu, sakykim, prieš savaitę, kad aš galėčiau turėti laiko juos visus sudėti ramiai. Ar pavyktų iki gegužės 22. Tai mėnesis laiko liko. Ar gerai? O tai tada visą, kiekvienas, ką pasirašė savo programą, tai jau tada jau turi visą sugroti nuo pradžių iki galo, ne atskirais įrašais. Galima pagroti atskirais, galima. Bet aš labai norėčiau... Kaip jūs norit? Čia galima dviem kalbom ir lietuviškai pristatyti, o po to angliškai šiek tiek. Galbūt taip, iš tikrųjų būtų smagu, nes turbūt mūsų publika ir jūsų draugai pažįstami ir giminės norės ir lietuviškai suprasti. Tai tada kiekvienas galėtumėm pašnekėti šiek tiek ir lietuviškai, o po to keletą žodžių apie tą kūrinį, vieną kitą sakinį ir angliškai, kad ir ta tarptautinė auditorija YouTube galėtų suprasti, ar ne? Aš jau ir taip pat tą dalyką numačiau pirmą pakalbėti lietuviškai, ką ten pristatysiu. O tada bent jau kažkiek angliškai išvers, nu, kaip jūs sakėt, kad visi suprastų. Taip, o ir daug nereikia iš tikrųjų. Aš jau daug pažįstamų, kurie nesupranta lietuviškai. Tai paskui panikuoja, kad nieko nesupranta. Taip, žodžiu, per daug nereikia kalbėti, vat jeigu kūrinys trunka kelias minutės, tai minutė pristatymas. Iki dviejų, nu maksimum, nes po to jau gali ir nusibosti, ar ne? Ir įsiblaškyti, po to galite, bus sunkiau taip. Jeigu galite pagroti ir pakalbėti visus kūrinius be sustojimo, būtų labai smagu. Čia būtų jūsų dalis, ar ne? Ir tada aš įdėčiau ją į bendrą koncertą ir po jūsų eitų kažkas kitas. Nereikėtų jūsų karpyti. Bet galima ir po vieną kūrinį atskirus video. Ir gal taip lengviau būtų, nes jūs įrašot, pavyzdžiui, per kelias dienas įrašot vieną video su visu tą kalbelę, atsiunčiat man ir tada koncentruojantės su kitą video. Tik tiek, kad dabar reikia pagalvoti apie aprangą. Ar tą pačią aprangą dėsitės kaip ir. Aš irgi apie šitą dalyką esu pagalvojęs, aš galvoju geriau tą pačią. Jo, tai jeigu... daugiau ir mažiau tas drabuošės atskirti. Tada, žodžiu, galite pradėti siūsti bet kada, kai jau tik galėsite įrašyti, bet būtų smagu nenaudoti senų įrašų, nes čia būtent specialus tas mūsų, turi būti biški jaudulys toksai, nes aišku lengviausia tas, ypač Vadijana daug įrašų turi, tai iš praeities surinks ir bus nebeįdomu jai pačiai. Bet aš žinau, kad jie neturi rašyti. Neturi. Nu, vat, reikia
Reikia tada įrašyti iš naujo, tada ir bus šviežia, svaru. Galite rašyti iš namų, o galite rašyti iš bažnyčios. Tie, kas turi vargonus, tuos Hauptwerko arba Grandorg, galite rašyti ir iš namų. Bet tie, kas neturi, vat kaip Karolina, jinai tik tais pianinu groja, tai geriau nueiti bus į bažnyčią, nes nu, tas tikras garsas vis tik tais bus, man taip ir atrodo, ar ne? Mes dar čia pabendrausim, kaip tai padaryti Basecamp'e. Gerai? Tai kokiu klausimu dar? Aš tik galvoju bažnyčią rašinėse. Aš irgi taip manau, kad geriausia būtų. Kas turite galimybę? Bet aš galvoju, kad kas turbūt aš pati sudėliosiu savo tos video, kai rašysiu koncertui. Nes aš galvoju, kad atskirai rašyti, kaip aš kalbu, pavyzdžiui. Nes aš mačiau, kai jūs grot kažkokiam koncertui, tai žmogus tai padaręs, kai kalbėjimai rašė. Galima. Kad pažiūrė, čia prie kameros būtų. Nes čia, mano pavyzdžiui, namie, va čia yra vienas, žiūrėkit, yra veido kamera, yra rankų kamera, yra kojų kamera, trys, ir yra dar šoninė kamera, kurią aš... į kurią įmontavau tą dar dvigubą vaizdą ir rankas ir pedalus. Žodžiu, keturios kameros. Tai aš kaip pašneku, pavyzdžiui, tai vat šitą vaizdą rodau. Kai groju, tai gal šitą vaizdą rodau. Arba jeigu tik pedalais, tai šitą. O dar yra, pavyzdžiui, Hauptwerko langelis, kurį aš galiu ekrane rodyti, žinot, tą Hauptwerko vaizdą su visais registrais. Dabar kol kas neįjungtas. Tai nerodysiu, bet iš esmės tai galėčiau. Tai vat, taip ir jūs, vienam dalykui vieną kameros kampą galite naudoti, camera angle vadinasi. Ir tai nebūtinai turi būti įrašyta tą pačią minutę, kaip ir grojimas, gali būti vat, biškiau anksčiau sukirpta. Žodžiu, čia viskas laisvai, čia bus tik tais gyvas transliavimas per premjerą, bet įrašyta gali būti iš anksto, nu, kad būtų kuo gražiau. Tas visas be jaudulio, ar ne? Gerai. Kokių dar klausimų? Gal Audrė su Benu dar turi? Dėl prisistatymo. Gerai. Jo, kaip čia geriau, gražiau. Tada pabandžiau kažkaip nevykusiai. Tai galite pasakyti taip, kaip ir įpratusi apie save, aišku. Pasakykite, pradėkite pasakykite truputėlį apie save, kiek metų grojate, ar ne, kodėl grojate, kas jums čia patinka, reiškia, ir kodėl pasirinkote tos kūrinius, ir truputėlį apie tos kūrinius, ar ne, galite pagroti vieną kūrinį, apie jį pakalbėti, po to apie kitą pakalbėti ir kitą pagroti, taip trumpai, kas buvo pahelbelis, jeigu grosite pahelbelį, kad visi žinotų. Neįsiplėskit, kadangi jie tikrai trumpi kūrinėliai, tai čia gali tik išvardyti, kad grojate ir galbūt pasakyti truputėlį registruoti ir beveik užtektų. Tai būtų gerai, beveik. O pradžioje pasakytumėt, kiek metų grojate ir, reiškia, ir truputį pristatytumėt, ką veikite mūsų studijoje. Gerai? Va šitaip maždaug. O pradžioje koncerto aš jūs visus galiu pristatyti trumpai taip pat. Mūsų visą studiją tokiu stambiu planu. Ir pabaigoj tą atsisveikinimą dar padaryti. O tarp kūrinių galėsite jūs patys ir vesti. Labai gražu bus. Nes aš girdėjau, kaip Čiulionio mokyklai, vat neseniai virtualus koncertas vyko bendro fortepiono skyriaus. Irgi labai gražiai vaikučiai grojo, tenais apie 40 minučių ir 45 išėjo. Ir kiekvienas po vieną kūrinėlį, bet yra visiška tyla. Kaip koks grojaraštis, kaip playlistas, kaip muzika, kaip Spotify'aus, reiškia, gali klausytis, kaip fonas. O norisi va, to gyvo žodžio. Ar tai vienas žmogus galėtų pristatyti visą koncertą, kaip vedėjas, kaip būna, arba dar geriau, jeigu pats žmogus pasako. Ir žinokit, nebus truputėlis to sklandumo, ne viską mintinai išmoksit, pasakyti, truputį užsikirsit, bet bus dar gražiau, nes čia bus toks natūralus, autentiškas bendravimas.
O kitą kartą bus lengviau, nes jau įprasit kalbėti šiek tiek. Jau žinosit, ko bijoti arba nebijoti. Gerai? Tai va. Tai va, puiku. Labai gerai. Tai va, lyko mums nedaug, tik 3 minutės. Tai aš galvoju, galbūt pavyktų man pagroti jums pabaigoj trumpą trijo. Norėtumėt naujalio trijo? Aha. Esat girdėję patį pirmą trijo per koncertą, ar ne? Taip. Aš dabar panaudosiu vargonus, tuoj pasakysiu kokius, Fleiterio Bilerbeko dome, Bilerbeko katedroje. 8 pėdų registrais grosiu. Taip. Pirmu ir antru manualu, o pedalose 16 pėdų. Taip. Labai gerai. Dar įdėsime galbūt tą visą sakykime, reverberacija, akustika, nu, pavyzdžiui, nedidelė kokias, o gal didelė įdėkim? Įdėkime didelę, pavyzdžiui, 4 sekundes. Ne per didelė, bet tokia smagi. Gerai. Tai va. Taip. Tai aš irgi pasidalinsiu ekranu. Taip. Ekranu, Hauptwerkas, va, ir jūs matysite. Gerai. O šone matysite mano vaizdą. Gerai. Tai tada atsijungiu garsą ir pagroju pirmą trijo. Nors mus ko gero atjungs. Nespėsiu, man atrodo, nes liko minutė. Tai dar pabaigai aš jums tada atsiųsiu dar vieną prisijungimą, gerai, ir tada suklijuosim į šitą. Gerai, iki. Gerai, iki kitą kartą, aš taip pat atsiųsiu, taip pat.